Tapinas reikalauja šiuo metu. Tapinas kaip tas žmogus, priminkim, ką sako, na, ne mes sakom, kurie tiesiog, nu, nemėgstam šito pašlemėko, šito valdžios ceremoni, visokių orgijų ceremon meisterio. Bet sako specialistais, karybos specialistai sako, dėl to, kad Tapinas aptarnavo, nu, Tapinas, aišku, ne pagrindinis, bet jisai aptarnavo ir organizavo visą šou, kada mūsų valdžia sąmoningai atstuminėjo Baltarusius nuo Europos Sąjungos, reikalavo sankcijų ir taip toliau, tai vat tokiu būdu ir buvo atidarytos galimybės, sudarytos visos sąlygos Putinui aneksuoti Baltarusiją, kas de facto ir įvyko. Taip, dabar jau įvyko de facto, iš tikrųjų taip. Ir mes čia laikom, jūs, aišku, neanonsuosiu vėl, bet mėgstu anonsuoti sekmadienio interviu, nes kuriame bus pasakyta, kad kas yra Cichanovska ir ką apie ją, kodėl jinai negali, pavyzdžiui, nuvažiuoti į Ukrainą, todėl, kad ten visi žino, kad Krimnašovska yra, ir mes ją, jos vaikus išlaikom, visą kebrą išlaikom, vat šitas visas mėšlas, pradedant rusiškom dujom, kuriomis kurianasi Laisvės partija, baigiant va šitais visais visom šitom demagogijom, padaro mus kaip šalį tikrai pažeidžiam. Būtent. Sekmadienį bus įdomu, nes mes pamatysim ir kitokios tikrosios Baltarusijos opozicijos atstovę ir sužinosim daug įdomių naujienų apie Cichanovskos veiklą Lietuvoje. Tai labai prašom, žiūrėkit. Iš tikrųjų, žiūrėkit. Dabar vėl keletas papliupų šito, nu, nežinau, visai ten turi matyti, nenuleidžia tualeto, viską sukaupė į maišus ir purškė. Ištaško, ir taško ant žmonių. Tai Tapinas ką padarė? Yra besistebenčių, kad šiomis dienomis tyli Kauno meras Visvaldas Matijošaitis. Nu ir išskaičiuoja savo kažkokio tai seno ten išskaičiavimo, kur parduodamos vyči krabų lasdelės. Tai jau Matijošaitis yra mušamas, nes nu, Kauną reikia atsiimti konservatoriams. Kauną reikia atsiimti. Ir va, jau reikia šitą padaryti. Toliau, Tapinas vakar, ne, pareiškia, rusiškų produktų Lietuvoje turi nelikti. Kas tu toks? Ne? Bet jisai reguliuoja, jisai skambina Norfom ir visiems kitiems. Ir kanalėlis, kuris nu, tikrai mažulėlis, jisai jokios įtakos niekam nedaro, jisai nuomonės tikrai neformuoja. Ten yra tokia tūsas valdžios, ten, nu, tų partinukų visokių, maksimum, kas ten likė. Bet jisai aiškina ir jisai skambina ir jisai verčia ten pasiteisinti. Lidlą sako, oi, mes neprekiavom. Nu, neprekiavom, ką tu ten rusiško rasi išskyrus degtinį. Nu, taip, iš tikrųjų. Taip. Nu, iš tikrųjų, nu, ką tu ten, nu, jie viską perka, jie parduoda tik tai dujas. Laisvės partija ir Tapinui, ir tai ir šildosi. Dar tos nuotraukos, kurios ten buvo paskelbtos, sakykime, apie tą, nu, šiaip prekinis ženklas yra rusiškas, o degtinė gaminta Rygoj. Tai dar vėlgi latviška, rusiška reikia išsiaiškinti. Tai va, nu, bet tai nesvarbu, nes čia yra, taigi, čia yra pezalai. Toliau liepia nežaisti šito BC Šiauliai su Krasnojarsko Jenisėjum. Va, po to, o po to jau penktoji kolona. Vienu žodžiu Lietuvoje išvardinta ten ir taip tipiškai, vat vėlgi, nu prieš ką reikia kariauti. Tai jisai paliepė, nu Paleckį jisai seka, aš nežinau, kur Facebook'e galima rasti Paleckį, kaip jį surasti. Aš pavyzdžiui, jisai man nekrenta į mano juostą, aš nežinau, kas jį veikia. YouTube'e jisai savo kanalą dabar atidarė, turi ten po 15 prenumeratorių. 15 prenumeratorių ir po keli šimtus peržiūrų. Jo, ir vienas yra Tapinas, vienas iš tų prenumeratorių. Panašu, tai va, ir jisai vat seka Paleckį ir vat jį sugretina. Ir pavyzdžiui, yra vienu žodžiu, kaip galima iš viso užjausti furistus Kanadoje? Kaip apskritai galima užjausti, kai juos ten sutrankė? Ne? Nu, vadinasi, va čia šitie visi dalykai iš viso prisiminti, kad Kanadoje buvo sutripta demokratija, kad Kanadoje, aš ten vaizdai, kai veržiasi į kavinę, kurią... Nu, iš principo, kokias vertybės tada mes kur nešioti galim. Ne? Jeigu aš net nelabai įsivaizduoju, kaip galima būnant sveiko proto parašyti tokį tekstą, kad sabėjot, kad galima užjausti tos žmonės, kurie protestavo Kanadoje. Nes, taip. Na,
Čia va, visiškas tai dabar veikėjai, yra. Kurie po trispalvę ropščiasi ant scenos per maršistų mitingus ir skelia kalbas. Paleckis į prezidentus referendumininkai veržiasi mažinti parašų kartelę. Kokiu parašų, katinėlį? Čia yra, nu, čia yra referendumo neparašų kartelė, čia yra elementari demokratija. Nu, paskaityk konstituciją, ten parašyta, kad suverenas yra tauta, ne koks nors Landsbergis paskirtas. Bet ir blogai, kad suverenas yra tauta, nes suverenu turi būti Tapino paskirti asmenys ir jis pats su savo šalka. Tada bus viskas gerai, bet jeigu jau suverenas bet, tauta ir kažkas išdrįsta suabejoti jo nuomonę, tai tada jau tragedija. Ir čia vat vietoj mūsų kaime šitas nu, smirdalius jisai daro pagadą. Jis labai šlikštų postą buvo nukreipta prieš profesorių Vėgelę parašęs. Tai taip. Toks jau ant padarumo ribos aš netgi sakyčiau. Kaisai, nu, kaip ant padarumo ribos, nereikia Tapino matuot padarumu. Žmogus užaugo sudėtingoj nu, šeimoje. Taip. Pradėkime nuo to, kad... Nu. Ir toliau, ką jisai sako, kad šeimų sąjūdžio koordinatoriai jau paskelbė planus su rinkimų komitetais dalyvauti savivaldybių rinkimuose. O čia blogai. Čia blogai. Čia nusikaltimas. Nusikaltimas. Šeimų sąjūdis negali dalyvauti rinkimuose. Aš tai labai sveikinu su šeimų sąjūdžio sprendimą dalyvauti savivaldos rinkimuose. Taip. Labai svarbu. Labai svarbu. Kad, todėl, kad su komitetais... Taip, komitetai ir viskas tvarkoja. Tai čia yra labai, mano supratimu, teisingas sprendimas. Politinė galėje turi 40% žmonių palaikė jų protestus ir aš manau, netrukus vėl reikės jų pagalbos, nes mes šnekėsime apie priimtą tą nepaprastosios padėties sprendimą, kuris atidaro nu, vartus. Turi keletą keistų punktų. Turi keistų punktų ir taip toliau, bet dar pabaikim su šitais bepročiais, nes žiūrėkit, va, jo, ir po to atsiranda kokie nors Vėgėliuks. Ar pasisakys Ukrainos klausimų, nesula, nu vienu žodžiu, visiems yra liepiama pasisakyti ir po to sakoma, kad nu ne taip. Nu, taip, ne taip gerai. Šitai, bet toliau yra dar grėžiau, sakykime. Uh-huh. Yra tokia Facebook'e grupė sukurta Rusijos informacinis karas vadinasi. Taip. Čia dabar toks tūlas Valdas Bartkevičius, jisai parašo tokį postą, kad gal pradėkime nuo debilų ir putinoidų atsikratymo. Taip. Ugnis, nu ir rašo, Ugnis Kigolis, pildome sąrašą. Ta prasme, yra rašoma sąrašas žmonių, kodėl kuriais reikėtų atsikratyti. Staiga, jo, ir čia yra sudarinėjimas sąrašai, ir mane, ten aišku, esu be abejo, ir aš, labai ačiū, aš manau, kad va, tokiuose sąrašuose nu, reikia būti, nes jie indikuoja, nu, kad nu, kažką tai teisingai padarėjo, jau tokiu atveju. Bet mane ten yra tokio Novoslavskio. Taip. Žmogus gyvena Norvegijoje. Ir aiškina, ką jis... Atsikratyti reikėtų pusę Vilniaus ir viso Vilniaus rajoną. Jo, Šalčininkų rajoną ir taip. Kas čia, jeigu ne nacionalinės nesantaikos kurstimas? Taip. Tai yra atvirai kurstama nacionalinė nesantaika. Žmonės su suvardais ir pavardėm. Reakcija lygi nulį. Jeigu kažkoks ten vargšas, kaip sakoma, dabar jau sėdintis Antanas Kandratas, žinomas dar kaip celofanas, jisai kažką pasako apie... Viena iš LTV žurnalistė, tai visa šita, kaip sakoma, dvaro liokajų kompanija prapliumpa, kad jį čia reikia teisti, iškelti dar vieną baudžiamąją bylą, nes čia grasinimas nužudyti ir panašiai. Makaraitytė. Jo. Bet kai sako, kad reikia atsikratyti pusę Vilniaus miesto gyventojų, viso Vilniaus rajono, ten dar Šalčininkų rajonas paminėtas, tai yra tiesioginis nacionalinės nesantaikos kurstimas. Ir tas nacionalinės nesantaikos kurstimas, jisai vyksta kada? Jis vyksta tada, kada šalyje yra paskelbta nepaprastoji padėtis ir kada iš tikrųjų, nu, sakykime, yra ta grėsmė, nėra, visi mes ją jaučiam, nors, sakykime, ir premjerė, ir krašto apsaugos ministras, jie pasakė tokią frazę, kad tiesioginės grėsmės nėra. Nėra. Bet nu, jeigu įvedama nepaprastoji padėtis, tai reiškia, nu, kažkas yra turbūt, kaip ten, kaip ten bevertinsim, vienai par kitai. Ir tokiam fone, va tokie veikia jukščiai, jie atvirai kursto lietuvius prieš lenkus, automatiškai lenkus prieš lietuvius, jeigu nu, niekam nepaslatis, kaip sakoma, kokia gyventojų tautinė sudėtis yra Vilniaus ir Šalčininkų rajonuose. Ir viskas gerai. Ir dar vienas momentas, kurį labai pastebėjo viena žvalgi, nu, ponia, jinai sako, palauk, tai ką jie čia šaukės? Jie šaukės, tai Putinas visą laiką, logika, jisai eina ginti rusakalbių įvairiose taip. Šalyse. Nu, tai čia yra kas? Va, čia, va šitas visas varimas Tapino,
kad izoliuoti, nekalbėti. Iš principo jis atvirai kalba prieš rusakalbius. Taip. Rusakalbius, rusų kilmės, nu, Čmilytė. Ir prieš lenkakalbius. Jo. Ir yra kalbama prieš juos. O jinai sako, nu tai ką, mes čia šaukiamės vėl. Ir čia tas pats veikėjas, kuris pasidarbavo, smarkiai prisidėjo prie to, kad dabar Rusijos kariuomenė lengvai vaikšto pirmin atgal. Nu, visi stovėjo, prezidentas su guminėm pirštinėm apsimovęs mėlynu, man atrodo, stovėjo ten tam kelyje, reikalavo Baltarusijai demokratijos ir panašiai. Tai va šitas visas privedė prie dabartinės, kad galima atakuoti iš Baltarusijos galima Ukrainą, atidarė frontą, būtent, praktiškai frontą. Ir jeigu tai, kas vyksta šiandien, aš manau, kad atėjęs ponas Butkevičius plačiau papasakos, bet mes jau labai aiškiai matom, kad pagrindinis polimas, o pagrindinis taškas tai ir taikinys be jokios abejonės yra Kijevas, tai nuo Baltarusijos sienos iki jo yra labai arti. Užtenka pasižiūrėti žemėlapį, ten galbūt 100 ir šiek tiek daugiau kilometrų, viso labo. Taip. Jeigu reikėtų eiti iš Rusijos teritorijos link Kijevo, tai ten ohoho, kiek reikia pereiti, ten visą Ukrainą reikia pereiti. Ir ten, jeigu atėjau šiandien, kur tie žemėlapiai vaikšto Facebook'e, tai įsiskverbimas į Ukrainą iš Rusijos teritorijos, jisai nėra toks didelis, ten būtent ten gal 100 ar kiek kilometrų, bet čia tai Baltarusijos siena, tai yra prie pat Kijevo ir štai mes turim. Tu turim Rusijos diversantų grupės jau prie pat Kijevo, tai čia ta nemokšiška politika, kuri buvo daroma šitų veikėjų rankomis.